Ir čia podcastas apie mus moteris. Ir šiandieną aš esu pas Karoliną. Labas. Karolina yra ne tik labai graži moteris, bet dar jį daro ir labai daug veiklų, kurios yra... Ačiū už pakvietimą, man didžiulė garbė ir man labai malonu šiandien čia dalyvauti. Neslėpsiu, biškai jaudinuos. Taip, tai aš esu Karolina, esu pirma mama 2 nuostabių vaikučių. Taipogi mano darbo sfera yra medicinos injekcijos, visos atliekamos grožio procedūros, taipogi permanentinis makiažas, apie jo užsiiminėjau virš 10 metų ir taip. Labai daug, 10 metų. Tai pradėsim tada nuo pirmo klausimo, ne? Kas tu esi už tavo profesijos ribos? Už mano visos šios uniformos, ką dabar esu apsirengusi, tai mama. Tai yra mano svarbiausia rolė mano gyvenime. Ir taip, tai mama, žmona, draugė, dukra, sesuo ir taipogi esu žmogus. Žmogus su didelė atvira širdim, kuris eina per šį pasaulį ir dar vis bando ir save atrasti ir džiaugti šio gyvenimu, kiek mes dar turim joje laiko ir taip. Tiek, aš negaliu, mane čia paina per kūną. Ar lengva būti stipria, kai pas tave ateina moteris ieškodamos pasitikėjimo? Ta akimirka taip. Ta akimirka yra galbūt kažkaip susėmęs, galbūt susėmęs save į rankas, nes iš tikrųjų didelė dalis moterų ateina ne tik pasigražinti galbūt, ne, bet iš tikrųjų ir išsikalbėti. Ne visos turi draugės, ne visos turi galbūt mamas ar seseris, su kuriuom galėtų įsikalbėti nuo dūšios ir išsipasakoti. Aš manau, kad kiekvienas žmogus, kaip ir aš, kaip šio darbo specialistas, aš galbūt pritraukiu netgi tokius žmonės, kuriem galbūt reikia to išsikalbėjimo ir iš tikrųjų didelė procentas mano tų klienčių ir iš tikrųjų tapusios netgi yra kaip ir draugėmis ir mes galim vieną kitą iš tikrųjų ir duoti vienai kitai ir tos patarimus ir išsikalbėti ir aš manau, kad mano siela ir mano vidus pritraukia tokios žmonės ir tai yra labai smagu, labai yra smagu. Aš neskaitau tai kaip kažkokio galbūt naštos, kaip kokio ekstra, kad būtų daromas darbo, kaip psichologo, ne? Man tai yra kaip tik, kai žmogus duoda pasitikėjimą ir atveria savo dušą, aš kaip tik tai labai stipriai vertinu ir aš manau, iš kiekvieno žmogaus klaidų netgi galima pačiai pasimokinti. Tai va, tai man yra labai be galo smagu ir aš tai labai priimu su visa atvira širdimi. Ypatingai aš esu labai jautri ir aš labai pergyvenu dėl tų klienčių, kai iš tikrųjų ateina ir pasipasakoja. Tai aš manau, kad netgi mes, kad tai nėra taip, kad žmogus atedamas pas mane pasako savo problemą ir aš tiesiog uždarau duris ir aš ją pamirštu. Aš iš tikrųjų pergyvenu ir kartu mes, kai būna su klientėm skyrybos, ar tai klientai eina per skyrybas, ar tai kažkokia netektis ir mes atrodo kartu netgi pernešam tai ir aš manau, kad širdis į širdį ir šiais laikais, kai mažai tokių yra apamai žmonių, mes labai visi esame nusisklendę savo rutinoje, savo darbuose ir labai yra smagu iš tikrųjų, kad žmonės pasitikė ir leidžia atsiverti svetimam žmogui kaip man su savo bėdom, išgyvenimais ir netektim ir tai yra iš tikrųjų labai smagu, kad jie pasitikė mane. Dėl tu dar kaip psichologė. O kaip tu, pavyzdžiui, pati jautiesi, kai tau išsipasaka, neparsineši namo to, tiek tu išgyveni kartu su jie, aš kai turėjau daug klientų, aš išgyvenu su jie, aš plenu, mane taip paliečia. Aš labai, kas mane žino labai artimai, jie žino, kad aš labai stipriai pergyvenu. Aš net esu gavusi tokį komentarą iš žmogaus, kad man net sakom, kad man net negalima žinių žiūrėti.
nes aš ant tiek viską pernešu. Aš galbūt to neparodau ir klientams, ane, kurie pas mane atvyksta, bet viduj, tai pas mane yra chaosas. Tai, bet man yra, aš manau, kad mano sielos galbūt misija šiame gyvenime ir yra tai daryti. Išklausyti, suprasti ir patart. Tai, kad ir kaip viduje kartais būna sunku ir aš labai stipriai per tai pergyvenu, bet mano siela nuo to pasipildo. Jeigu aš galėjau žmogui padėti, žengti žingsnį link kažko, ar tai pakeis darbą, ar tai pakeis kažką, bet ką, tiesiog, kad padėti, arba kad ir išklausyti. Mano širdis už tai džiaugiasi. Dėl to aš čia pajaučiau tą. Dėl to, nu, tu esi tokia kaip angelas, ne, dabar galiu sakyti, nes tu žinai, kiek mažai yra tokių, kurios iš tikrųjų tave išklauso, supranta ir dar apie tave galvoja, tikros draugės apie tave negalvoja. Teisingai. Kur sako, aš čia, ir paskui padarė kokią nesąmonę, aš sako, aš nepagalvojau. O kaip tu, pavyzdžiui, jautiesi, ar tu, kai tu sakai, tu pergyveni, nepaliečia tavo pačios asmeninis, nes tu vis tiek, jeigu tu įeini į tą, žinai, kaip tu tada su tuo? Labai paliečia ir aš turiu su tom dirbti. Pradėjau daryti visokias praktikas, kaip meditacijas, kristalų rinkimai, džimas, bėgimas, kad, kaip aš sakau, kažkiek savo mintis tiesiog, va, tai, va, nu, paskraidint. Tai taip, labai stipriai. Aš niekada nepamiršiu, buvo labai du stiprus įvykiai. Tai vienas iš jų buvo, kai mano gimė sūnykis, mano pirmagimis, ir jam buvo 3 mėnesiai. Ir tuo metu tiesiog aš internete pamačiau, kad mirė maža mergaitė nuo leukemijos. Ir mane taip stipriai sukrėtė, kaip tik jos laidotuvės buvo tą savaitgalį, kada buvo mano gimtadienis, pas mane buvo užsakytas kavinė, limuzinai, draugės, viskas. Aš norėjau viską kancelinti. Tai aš galiu vien pasakyti, kaip stipriai tai mane efektina. Bet aš tiesiog turiu su savim dirbti ir aš žinau, kad aš turiu tokią kaip ir dovaną išklausyti bet tai kartu gali būti kaip toks ir lengvas, kaip ir taip ir našta, todėl kad viduj aš labai pergyvenu. Aš pergyvenu už klientės, ar ten išsiskyrė su vyrais, galų galia tie patys karai kažkokie, sakykime taip, lygos, čia va neperseniausiai irgi toks vienas berniukas mažas mirė nuo vėžio, labai stipriai išgyvenau, labai pergyvenau, bet taip, tai kad ir kaip taip kartais atrodo gera turėti tą gerą širdį, bet tai gali ir kad ir biškį ir pakenkti. Bet reikia su to mokėti, bandyti. Ir aš dar tai mokinuosi. Aš dar to nemoku ir aš pati tvarkosi su savo emocijom, bet aš manau, kad dar aš gal išmoksiu. Žinoma, išmoksiu. Aš, pavyzdžiui, tavęs tą energiją jaučiu, kad man atrodo, kad tu jau esi, gal tu dar nejauti to pati. Kiek dabar, pavyzdžiui, pasakei, tiek išgyventi, nu, tarsi tiek per save perleisti. Aš net nebūčiau pagalvojęs, aš kada žiūriu, tu šypsais, tu vis laik energinga, tu tokia stipri. Ir dabar taip, wow, klausau, kaip pas tave, tu tiek perleidi ir kaip tu, tai vadinasi, tu jau esi atradus tą raktą, kaip padaryti. Kokį kristalą turi? Aš turiu jau labai daug. Paskui pasakysiu, iš kur gauti. Aš irgi renku kristalą. Geras, čia labai super. Tai dabar kitas klausimas, kas tave labiausiai išvargina, bet apie tai tu nekalbi? Tai galbūt tai ir yra, kas labiausiai, nes tai tema labai mano daug energijos resursų ir tai va toksai perdėtas galbūt toksai, kaip sakyti, galvojimas pastoviai dėl kitų žmonių, ne tik aš ir pati turiu savo gyvenime ir rutiną, ir kažkokias galbūt problemas, ne kaip ir visi žmonės, bet čia dar toksai ir ekstra. Ir tai aš manau, kad toksai, apie kurį aš nekalbu ir galbūt kitas žmogus net nepagalvotų, kad aš galbūt tokia esu viduj ir nuslati tą šypseną, bet kartais gali būti, kad už jos slepiasi va tokia, tokia va situacija, kad tas jautrumas toks galbūt perdėtas.
Taip. O kartais nesijauti viena, pati tarp daugybės žmonių, nu žinai, tu va save dalini. Daug žmonių to nesupranta. Iš tikrųjų, ir man dažnai sako, Karolina, nu nežiūrėk tų žmonių, taigi tu ten viso pasaulio ten nesutvarkysi, neišverksi. Ir atrodo, aš sutinku su jais, bet nu, vis tiek negaliu, vis tiek aš neleidžiu, mano širdis eina tenais, aš kaip sakau, Dieve mane įdėtų į politiką, ar man duotų tokių daug pinigų, pas mane nei bado, nei karų nieko nebūtų, pas mane visi būtų sotus laimingi ir taip. Aš atrodo, man įdėtų valdžią, tai Visus išdalintų visą biudžetą. Visą biudžetą vaikams, kad nebūtų tokių lygų nieko ir skurstančių ir vargstančių žmonių. Taip. Bet kaip mane tu negali savo pasipriešinti pati savo esybė egzistenciniai tai karmai, kad tu sakai, aš gali norėčiau sustoti, bet aš negaliu. Jau tai kaip kokį kaip pašaukimą, ne? Nu toksai eiti ir, o tau lengviau pasidaro, kai tu pergalvoji tai. Nu, tu geriau pasijauti, ar tu jautiesi išsunkta. Nu, kaip, supranti, toksai. Po tokių, kaip pasakyti, kai sakau, kai jau pradedi pergyventi dėl kito svetimo žmogaus bėdų, tai taip labai išsunkia iš tikrųjų ir atsiranda visokie galbūt ir anxiety gali ir širdies sutrikimai, tai taip, tai tą turiu. Bet kaip čia dar pasakyti? Kas tau padeda, pavyzdžiui, kai tu jau esi pati jau pavargus ir kai tu jau silpna, jau tu jauti, kad tu viskas. Aš kaip sakau, turiu tokį žodį įsižeminimas. Aš turiu įsižeminti. Labai įdomu. Tai įsižeminimas dažniausiai būna tokia lengva su savim meditacija. Tai labai lengva yra padaryti. Tai tiesiog, kaip sakau, įsivaizduoti tokią energiją, kurią turi, tai ar negatyvę, ar kažkokią per daug excited tokia energija. Ir tiesiog įsivaizduoti, kad ta energija visa eina su tokiu gaubliu per mano visą kūną ir aš ją visą ten įdedu ir tiesiog įleidžiu žemę. Tai man iš tikrųjų padeda. Aš nežinau, kiek tai yra moksliškai patvirtinta. Aš darau tą patį. Tik aš keliauju nuo pat viršaus į apačią per visą tą, tu taip žinai, kai guli, tu ten susikaupi, nes yra tas pasikvieti tą vidinę aš, kad dažniausiai patrini rankas ir žiūri, kad jau ta energija nesusispaudžia, žinai, tada atsistoji prie laužo, pasiimi tą ugnį, aš ugnį pasiemu ir tu paleidži per kiekvieną, tarkim, per kelią, per sąnarį, per pilvą, per žaną, per širdį, per gyslas. Ir išleidžiu tą visą energiją, tą sankaupas išdalinu dukrom, kad jas apsaugoti. Nu, kad žinai, toksai, kad būtų apsauga, o visą kitą paleidžiu. Aš irgi šitą darau. Bet tai va tas žemė. Bet kiekviena gali pasirinkti savai. Bet čia yra šitas, aš tai irgi darau, iš kur tu tą praktiką sužinojai. Aš sužinojau tada, kada, kai gimė mano pirmagimis, mano sūnytis, ir aš galbūt turėjau tokią lengvą, negaliu galbūt sakyti, galbūt pogimdyvinę depresiją, nes tai manau, galbūt per daug aštriai pasakyta, bet aš kažką tikrai turėjau. Faktas, kad tos hormonų disbalansas, bemiegės naktis ir padarė save. Ir aš pati iš savęs, kadangi esu labai labai jautri, pas mane viskas buvo labai 10 kartų suaiškinta. Tai aš prisimenu, įsidėdavau ausines ir aš gavau nuo draugų dovaną. Jos, kadangi žino mane kaip nuolatą ir žino, kokia aš esu, ir jos man su sūnysčio gimimo padovanojo, tai buvo Viktorijos Šatkauskienės psichologijos kursai online. Tai buvo meditacijos ir psichologiniai kursai, tai per juos eidavau, prisimenu, parke su vežimu, su ausinukais ir medituodavau. O reikėdavo dar prisimenu užsimerkti, aš stumiu tą vežimą, užsimerkus ir įsivaizduoju vėl tą gaublį, kuris eina ir aš tik užsimerkdavau, pažiūrėti, kad aš nenukrypčiau nuo kelio vežimo. Tai prisimenu. Tai tokia buvo mano kelio pradžia link to sąmoningumo. Taip. Aš turėjau tą patį. Kad aš turėjau bėdą. Bet ne su Šarkauskiene, bet turėjau su kita moterim. Bet lygiai taip pat tu darai meditacijas rytais.
tu masažuoji vidinės, ten sutrauki raumenis, paleidi, aktyvuoji visus taškus, kiek ten jų yra. Taip. Tai jo, taip. man irgi tas kelias prasidėjo nuo va šitokio kaip ir tavo to darbo su savim. Nes jeigu tu apleisi, tai ir važiuosi žemyn. Taip. Galbūt dėl to mes ir dabar turim jau daug moterų sergančių depresijom ir labai išgyvenančių ir nežinančių, kaip susitvarkyti. Prieš kiek metų, kiek dabar tavo sūnelių metų? 5 ką tik suėjo. Tai Kaip ir 5 praeitą metus. savaitę. Praeitą savaitę su gimtadieniu, nes ir tavo gimtadienis. Prieš 5 metus realiai pradėjo, ne? Ta pradžia sunki buvo. Jo, sunku buvo. Buvo sunku, nes buvo tas perdėtas ir jautrumas, ir kažkokia vis tiek tokia, palyginant, gal tokia lengva ir forma, galbūt tos pagimdyvinės. Ir jau, nes mano sūnytis gimė per COVID, per karantiną ir jau prieš tai aš jau buvau atskirta ir nuo darbo, nuo draugių, nuo visko ir metus laiko, nes ir gavosi taip, kad kai prasidėjo karantinas, aš buvau 6 mėnesius įstrigusi Ispanijoje, tai gavosi taip, kad nuo žmonių, nuo visko ir plus dar tas nėštumas, gimdymas, lėliukas ir atrodo, žmonių nematau, su nieko nebendrauju, dar kaip tai gavosi, kad įsikraustėme į kitą miestą, tai labai stipriai paveikė ir tai man buvo toks lengvas įsigėrimas. Plus dar šviežiai iškepta mama, tu nežinai, ką daryti su tuo vaiku, ten tikrai nekvepuoja, atpilau, dieve, aš irgi esu iš tai labai daug streso iš tikrųjų ir dar jeigu esi atskirta, tai dvigubai yra sunkiau. Taip. Bet šumalė, ką, labai. Dabar paskaitas klausimas. Kaip moteriai atskleisti, ar ji kažką daro iš meilės savo, ar iš nesaugumo? Kaip jai suprasti? Ar tai iš meilės savo, ar iš nesaugumo? Labai dažnai susiduriu su šią problemą. Galiu praktiškai sakyti kiekvieną dieną. Todėl, kad niekada nepamiršiu, tai yra tokia trumpa istorija, niekada nepamiršiu, turėjau tokį atvejį, atėjo pas mane pacientė ir jinai man parodė vienos moters nuotrauką ir paprašė, kad padaryčiau lūpas kaip jos. Ir aš paklausiau, kas šita moteris, jinai man pradėjo tiesiog atsiverti vėlgi. O istorija tokia labai jau tai, kad sakau, net jau tiek metų praėjo, vis dar aš ją atsimenu, tai buvo vyro meilužė. Ir moteris, kuri iš savęs yra labai natūrali, net nesidažo galbūt, kaip sakau, visiškas minimalizmas, ne, ir jinai norėjo visko tuo metu. Lūpų, skruostų, ką buvo įmanoma padaryti, jinai to norėjo. Vien tik dėl to, kad jinai jautėsi galbūt negraži, taip ir darė viską. Iš to padaryti viską, ką meilužė turėjo. Jautėsi nepakankama, nes jinai norėjo atrodyti kaip jį. Ir kaip sekėsi? Nieko nedariau. Mes tada turėjom labai ilgą pokalbį ir nieko nedariau. Nes tokio žmogaus nereikia prie savęs laikyti, nes jo nesulaikysi. Nebus viena, nebus šviesiaplaukė, bus tamsiaplaukė. O tu jos klausai, ar tu to nori, ar tu, nežinau, koks ekspertas, ar tu nori to viso turėti, ar čia tik dėl to, kad jinai tą meilužę turėjo? Tuo metu, aš manau, moteriai buvo įsijungęs visiškas aliarmas ir jinai darė viską, kad jinai neišeitų iš savo komforto zonos, kad neliktų viena, vieniša mama ir jinai darė viską, kad vyras atkreiptų ją dėmesį. Ir jinai darė, kad pasijustų, kad kažkiek panaši, būti tą, kad išsaugotų savo santuoką. Tai niekada nepamiršiu. Tai taip, ir tokių atvejų, jų tokių aštrių galbūt nėra dažnai, bet tokių yra. Vienokių ar kitokių panašių yra labai dažnai. Kad jos nenori kiek dėl savęs, dėl kitų, kad kalba ir panašiai. Tikrai taip. Arba kaip kiti atrodo. Tikrai taip.
aš labai daug ir nuotraukų gaunu, ateina su nuotraukom ir padarykit Su tai nuotraukom. labai dažnai. Tai čia kaip Jo. pas plastikos chirurgą praktiškai. Taip, taip. Arba ateina moteris, kur, kaip sakau, viskas padaryta. Viskas, ta prasme, ten per daug ir nuimti ir išimti reikia. Ir dar žmogui negana. Tai iš tikrųjų kartais ir yra, kad ne mūsų procedūrų reikia, ne, o reikia iš tikrųjų gerą galbūt išsikalbėjimo kažkam specialistui kitokio pobūdžio. Bet tu turi tą žmogiškumą, tą, kad tu ne dėl pinigų, tu pasakai, sorry, bet, gal tu tiesiog iš tikrųjų pakalbėk su kažkuo kitu, ne, kad... Man pinigai O laimės... tu va galėtum jos, sakyt, tai čia... Man pinigai laimės neneša. Yra buvę, kai turėjau daug pinigų, yra buvę, kai neturėjau iš vis pinigų. Ir žinai skirtumą. Aš žinau skirtumą, man tai nesudaro. Svarbu mano dūšia laiminga. Aš turiu tą patį. Man svarbu, aš jaučiuosi ramiai, aš galiu užmigti naktį ramiai ir atsibusti ryte ramiai, nebūti atsakinga už tam tikrus dalykus, ką aš padariau blogai, vien dėl to, kad nepaminti savo įsitikinimų. Taip. Jie duoda saugumą, pinigai faktas, bet nelaimė. Tai dabar teisingai. Ką šiandien pasakytų moteriai, kuri tyliai kovoja? Šitas klausimas labai iš tikrųjų tiesiai paširdė. Kaip tik vakar buvo 6 mėnesiai, kaip graudinos, kaip mano klientė pakėlė prieš save ranką. Ir kaip tik, nes jinai buvo labai ilgametė mano klientė, labai daug metų jinai pas mane lankėsi jos visa šeima. Ir mano mama man paskambino, kaip šiandien atsimenu, buvo 4-dienio vakaras. Ir jinai man pasakė, sako, Karolina, ar tu matai, Monikos nebėra? Ir aš sakau, mamė, sakau, kokios Monikos? Mūsų Monikos. Nes mano mama ją žinojo iš senų laikų, nes labai sena mūsų buvo klientė. Kadangi tai buvo 4-dienio vakaras, o Monika buvo pas mane užsirašęs 6-dienį 11 valandą. Ir aš mamai sakau, mama, taigi jinai poryt pas mane ateina 11 valandą. Ir tai tokia buvo situacija ir tai mano toksai patarimas būtų bet kuriai moteriai. Eikit per tą visą mišką, išjauskit visą problemą, kuri yra, egzistuoja, išgėdėkit, išjauskit, bet niekada nepasiduokit. Visada ateina rytojus, išmiegokit tą naktį. Iš tikrųjų, tai kad ir kokias mintis ateitų, kad ir kokia problema bebūtų, sulaukit rytdienos. Išmiegokit. Tai... man taip net. Vėl kaip paliko podą, čia palindai. Bet tas tiesa, kaip ir sako, rytas už vakarą yra protingesnis, kad ir kaip blogai kartais atrodo, nėra kaip taip blogai, visada gali rasti išeitį. Tiesiog reikia nepasiduoti. Ir čia yra mano antra klientė. Nuo savižudybės. Kuri pakėlė per savo ranką. Tai labai iš tikrųjų, mes moteris iš tikrųjų esam pripratusios rūpintis visais, tik ne savim. Ir visą laiką ir valgyti dedam vaikam, vyrui, o savo, kas lieka arba ko nesuvalgo. Ta prasme, tai savim mes, viskas, man bus gerai, man negalima taip. Įdomu, bet man irgi, kodėl mes taip čia yra auka kaip auka. Tu esi kaip, tarnaitė, tu save laikai žemesniai vietoje negu visą savo šeimą, bet iš tikrųjų turi būti atvirkščiai. Nes jeigu tu savim nepasirūpinsi, tu negalėsi pasirūpinti. Aš manau, kad tai yra tokia moteriška galbūt net ir prigimtis, rūpintis, pergyventi, išgyventi. Ir aš manau, ta visa moteriška energija yra tokia, kad priglaust, užjaust ir tokia rūpintis. Ir aš manau, kad mūsų tokia galbūt netgi yra prigimtis. Bet iš tikrųjų reikia meilę savo vystyti daugiau ir būti ir nebijoti. Ir dabar yra labai gražu žiūrėti, kad tas moteris ir nebebijo ir jos gali ir stengtis, ir jos stengiasi iš tikrųjų ir
gražu žiūrėti. Kad dabar, mano nuomonė, yra daug laimingesnių moterų, negu buvo galbūt, sakykime, sovietiniais laikais, ne? Nes buvo visai kitoks požiūris, kad moters darbas yra toksai ir viskas. Nei balsuot galėdavom, nei mašinas ten kai kuriuose šalyse netgi buvo galima moteriam vairuoti. Taip, bet aš manau, kad po biškį palengva, aš manau, kad mes einam į geresnį rytojų. Į tą, kur moteris yra labiau matoma ir gerbiama, bet svarbiausia, kad ji ir pati save gerbė. Taip. O tu, kuriame etape tu savim rūpinėsi, ar tu irgi, kaip sakė, kad pirmą šeimą jau savo galą? Aš taip, aš iš tų. Pirmą šeimą. Bet nereikia taip daryti. Iš tikrųjų, neskriaudžiam save. Aktas, bet yra gerai, kai vertina. Ta atsidavimą mūsų, tada yra gerai. Bet jeigu nevertina, tada aš manau, kad galbūt reikia kažką keisti. Tai buvo žiauriai gilus pokalbis, gal ir aš nesusigraudinu, ypatingam pačią galą, labai giliai man palindo čia. Aš labai iš tikrųjų ačiū tau. Labai ačiū už tokį nuoširdumą. Žinau, taip tikrai ant dūšios. Ir aš tikiuosi, kad čia visoms moterims bus tikrai, šiaip tai bus naudinga. Ir aš labai ačiū, kad tu sutikai. Man be galo buvo malonu. Nauja patirtis. Ačiū labai. Ačiū tau labai. Ir čia buvo podcastas apie mus moteris. Ir ačiū labai, kad buvote su mumis ir